Sport in. Ladies and gentlemen, welcome to the K1 World Grand Prix 2013 in Vilnius. Patiko, nuostabus. Dirbam savo darbą ir to pačiu dar pailsėjome, ir dar pasišokom, ir dar žodžiu. Viskas spėjo. Bent jau aš nelabai įdomi, bet žinom, apie pasižiūrėjome. Ne ekspertės, tikrai. Mums sekė papasakot, kaip mums sekė. Mums pasakot, kaip mums sekė. Labai smagu buvo. Taip. Gerai sekėsi, šokom. Bušido? Na, jeigu lietuvių žaidžia taip, tada palaikai. Žaidžia. Kovoja. Kovoja. Dabar jis nedėkite, kad aš nusišneku. O jums kas sunkiausia buvo? Sunkiausia, nieko nebuvo sunkiausia. Čia toks darbas, tai malonumas. Turi filmuoju? Iš lietuvių? Visi, aš esu... Punk it.
Gerbiami žiūrovai, pasiruoškite aukštai kelti rankas. Ladies and gentlemen, the winner is... Sporto LT. O, okei. Tai gal reikia pakalbėti, ką nors nemanai.